Daugelis vaikų svajoja tapti kosmonautais, bet turbūt nedaugelis pagalvoja, kad astronautai iš tiesų labai daug dirba. Palyginkime, dažniausiai žmogus dirba 5 dienas per savaitę, 9 valandas per dieną. O štai kiek dirba vienas iš Europos kosmoso agentūros astronautų, gyvendamas tarptautinėje kosminėje stotyje. Žinoma, mes dirbame labai daug, vien dėl to, kad norime gerai išnaudoti turimą laiką, kol esame čia. Taigi mūsų darbo diena trunka 12 valandų ir dar reiktų pridėti kelias valandas administraciniam darbui, elektroniniams laiškams, pasiruošimui sekančiai dienai. Kasdieną mes turime maždaug 1 laisvą valandą, kai galime daryti, ką norime. Galime nuskristi į kupolą ir apsižvalgyti aplink. Galime paskambinti savo šeimai ar parašyti draugams. Ir man tai geras balansas. Aš jaučiu, kad man tiek poilsio per savaitę užtenka. Nes šiaip ar taip, čia daugiau nelabai yra ką veikti. Galime dirbti arba žiūrėti pro langą. Įsivaizduokite, kad darbo metu per pertraukėlę jūs galite nuskrieti prie lango ir apžiūrėti mūsų planetą Žemę. Tai turėtų ne tik atpalaiduoti, bet ir sukelti begalę minčių. Hi Alex, my name is Silvia. Sveikas, Alex. Aš esu vardu Silvija ir štai mano klausimas. Kai žiūri žemyn į Žemę, ką apie mus galvoji? Ir ar turi kokių patarimų žmonijai? Taip, tai nuostabu žiūrėti žemyn į Žemę. Aš asmeniškai jaučiuosi taip, kad Žemė yra daug, daug kartų mažesnė ir trapesnė, negu kažkada galvojau. Ir kai pažiūri į visus debesis, turiu omeny, tu gali matyti visą žemyną vienu metu, visą Australiją vienu metu, gali matyti Pietų Ameriką ir Afriką vienu metu. Ir man atrodo, kad viskas šioje planetoje yra susiję. Tai labai akivaizdu, žiūrint iš čia. Tu negali padaryti jokio veiksmo šioje mažoje sferos pusėje, kuris neturėtų įtakos kitai pusiai. Tai taip aišku iš čia. Ir atmosfera yra tokia plona. Ir nepaisant to, kad aš tai žinojau ir anksčiau, vis tiek nuostabu tai pamatyti ir pajausti. Dėl to nemanau, kad turėčiau kam nors duoti patarimų. Nes kas klausys žmogaus, kuris nuskrido į kosmosą vien dėl to, kad jis nuskrido į kosmosą. Verčiau norėčiau leisti žmonėms Žemėje pamatyti Žemę mano akimis. Ir dėl to aš į Twitterį keliu tiek daug nuotraukų. Kad žmonės patys įvertintų, kokioje planetoje jie gyvena. Noriu suteikti jiems tą perspektyvą. Ir manau, kad bet kokia išvada, kurią žmogus padaro pats iš savo perspektyvos, yra daug vertingesnė, daug stipresnė, nei patarimo klausimas. Labas, Alex, aš esu Eduardo. Ir mano klausimas yra toks. Ką tu su savimi pasiėmė į tarptautinę kosminę stotį, kad nepasilgtum Žemės? Žinai, manęs jau daug kartų klausė šio klausimo. Ir taip, aš pasiėmiau čia visokių smulkmenų, kurios man primena draugus, kaip nuotraukos. Bet žinai, aš suvokiau, kad nors ir gera visą tai turėti, pasižiūrėti, bet tai nėra pakaitalas. Iš tiesų, tai nesumažina mano ilgesio Žemėj. Turiu menį, man nėra taip sunku čia išbūti. Praėjo jau 3 mėnesiai, ir visi 6 žinau, kad prabėga labai greitai. Ir netgi ištisi metai. Manau, mes, žmonės, galime su tuo susitvarkyti. Mes galime keliauti į ekstremalias vietas, žinodami, kad mūsų namai yra ten, apačioje. Ir aš matau Žemę kiekvieną kartą, kai pasižiūriu pro langą. Aš matau nuostabiai gražią Žemę. Nesijaučia, kad būtume toli nuo jos. Bet suvokiu, kad pasilgstu tokių dalykų, kaip pabėgioti miške arba stovėti po lietumi vasarą. Šie dalykai niekada nebus pakeisti kažkuo, ką galiu čia pasiimti. Ir tokia bus kosminių tyrimų ateitis. Aš nemanau, kad mes, žmonės, jeigu užaugome Žemėje, kada nors sugebėsime ją pakeisti kuo nors kitu. Ta maža planeta apačioje yra mūsų namai, ir mes nieko negalime jos pakeisti. Taigi mes visada norime grįžti namo. Na, gal ne visi iš mūsų, bet visada jaučiame stiprų ryšį su šia planeta. Ir kad ir ką atrastume šioje visatoje, ir aš manau, kad mums reikia čia pasižvalgyti, dėl daugybės skirtingų priežasčių, mes galime atrasti daug naujų jaudinančių pasaulių. Bet mes, žmonės, mylime savo Žemę. Tai vienintelė vieta, kurią žinome. Vienintelė vieta, kurioje galime gyventi. Ir turbūt mes turime ją rūpintis. Toks mano supratimas. To išmokau iš savo jausmų. Mylėkime savo planetą Žemę. O kartais naktį pakelkime galvas į dangų ir prisiminkime, kad ten aukštai, virš mūsų, skrieja astronautas, kuris dabar galbūt žiūri žemyn ir viena iš gausybės švieselių, kurias jis mato, yra tavo miesto šviesa.